visi, mėly krepšinio bičiuliai, kaip ir įprasta, kiekvieną sekmadienio vakarą dvigubą BCF LKL dozę, dvikovą, kurią pristato Rimi, Perku ir Man Ramu. Jūs atvėrė ten neblogai, pavelka neleido atkovot kamulio varžovui. Šaulys, 3 taškai. Dvigubina gynyba, tenais vos ne prieš Šakilo Kifą. Čia vėl Valinskas, meta nuo lentos, kad išvengti moko. 2 taškai su pražanga. Gynyboje gan patikimas žaidėjas, Balkanų treneriams tokio profilio gynėjai. Tikrai panuoja ir patinka čia pavelkos. Aliu pas. Pavėlavo susiperdavimą Šakilas Kifas. Taip pat turime pažymėti, kad aikštė pasirodė Dovydas Romančenko. Pakeitęs Tomašą Pavelką, čia Šakilo Kifą 2 taškai su pražanga. Metų ar dviejų. Vaslykas sumėtė baudas. Vėl stepautą atakuoja su trumpu pakirtimu. Geras Simonso perdavimas. Stumiamas į silpną ranką, į dešinę stavčias. Geras kojų darbas, kantrybė. 2 taškai. Tik dabar pirmieji Šiaulių taškai antrajame kilinyje. Čia perimtas kamuolys, kito perdavimas. Opcija, kurias labiausiai norėtųsi. Ui, koks geras perdavimas Vanderplasui, šis kaip išvengė Šaulio bloko ir... Kučas arčiau krepšio, Torpas perima kamulį. Eisi kontakto Torpas, galiausiai persikelia kamulį per Valinską. Čia ir Valinskas. Proga didinti skirti ir tumas Šiauliai čia. Turbūt net pabijojo vėl dėti į krepšį. Gerai, kad Kučas ten išvengė pražangos, o Smitas Kučiai. Kučiai Smitas čia. Padvigubino ten į Valinską Šiauliečiai ir čia pedavai pakilimo takas. Tu atkarpa skaičiuojant dar su antro kelnio pabaigą. Išsigasta čionais Juventus amerikietis pirmojo metimo prieš pavelką. Kamuolys net nelietė lanko, skrodė tik tai tinklelį. Tuo pačiu atsako Smitas. 2 iš 4 Vanderplaso tritiškus. Vaslykas dabar visiškai laisvas. Dar vienas tritiškis. Ką tik vieną perdavimą. Į varžovų kojas atsitrenkė kamuolys, kitas ataką pratėsė, Romančenko iš toli, taip ką tik lentos. Kučis Mitas. Ketvirtas, Kučis Mitas. Dabar pujo leidžiasi Romančenko, paslykas iš 3 taškų zonos, šiandien karštas, 3 iš... Darksas atsidūrė ant parkieto, paslykas, Šaulys visiškai laisvas, 3 taškai. Labai solidus pataikymas. Viena iš priežasčių, dėl ko Šiauliai ir yra priekyje, bet atsako čia ir Marius, kai kyla triukšmo lygis. Utenos tribūnose, Romančenko, galvoką, nuo penavos. Aikštelės pusė, įdomu, ar rinksis 2 taškį, ar 3 taškį Šiauliai, čia Torpa, verpsė bodos aikštelį, geras kojų darbas ir 2 taškai iš pokrepšio. Šaulys ten svarbiausiai Gimantas Kučas. Didžiai Starksas. Bando pastatyti ant slidžio Armandą ir atakuoja. Suspėja atlikti metimą. Ir šitai teisėjai jau turi sprendimą. Taškai įskaityti. Baudos Šiaulių komanda, jei baudos ar Šiauliai spės išmesti tritaškį. Darpa atrodo nebuduoja. LG Dorpas suklaidina Starksą, bet metimas netaiklus ir triumfuoja. Utenos Uniclub Kazino Juventus. 96-93.